Gerai, dabar aš rašinėjau. Sveiki, mes pasirinkome temą šitą. Kaip tema? Darom interviu su Danieliu seneliu. Va, taip. Okay. Ir jo vardas Kęstutis Grinius ir prašyčiau prisistatyti. Man prisistatyti? Taip. Šiaip tai ką, Kęstutis Grinius, 56 gimimo, kuklus žmogus. Ką aš daugiau galiu pasakyti? Dirbęs mokyklai šiek tiek. Mokytojai. Ir mokytojai, ir direktoriavęs. Šiek tiek politikavęs, šiek tiek durnevęs. Nu, vienu žodžiu, normalus žmogus, normalus senelis. Kaip ir visų seneliai. Aišku. Taip, tai dabar klausim tokio klausimo. Kaip jūs važiuodavot į mokyklą? Aš mokiausi bent trijuose mokyklose per savo gyvenimą. Tai dabar aš gal apibūdinsiu tą mokyklą, kur atitiktų jūsų amžių, kai man buvo 13 metų, tai aš, man važiuoti nereikėjo, mokykla buvo ant kiemo, gyvenau nedideliam kaimelį tokiame, 100 trobų ir vadinasi Medeikių, Biržų rajono Medeikių vidurinė mokykla tada vadinasi, ten dirba mama, nu ir mes ten eidavom kartu į mokyklą. O šiaip dar aš mokiausi Ukmergės Krikštėno mokykloje 8-metėje ir baigiau Pagėgių vidurinę mokyklą Šilutės rajone, taip kad mano kelias ilgas. Iš įdomesnių, kad kas iš mokyklos įdomesnė tokia laika, kur aš gyvenau, tai tam tikrą laiką, daugiau kaip metus, man teko gyventi pačioje mokykloje. Tai buvo labai faina. Skambutis suskamba iš lovos, atsikeli tiesiai į klasę. Pačioje mokykloje gyventi. O tai pats geriausias atvejas. Tinginiai. O mokykloje geras būdavot? Aš? Na vėlgi, nuo amžiaus priklauso. Buvo įvairių periodų. Nu, kaip mūsų amžiaus. Jeigu Danielius nežiūrėtų, dabar nebūtų čia jau, tai aš pasakyčiau teisybę, aišku. Bet šiaip sakysiu, kad buvau geras. Nu. Nes teisybės nenoriu. O buvo visko. Buvo visko, buvo kaip ir kiekvienam jaunam žmogui. Norėsi pasivaidinti prieš mergaitės, prieš įdomesniam, prieš berniukus. Ir ausį kam užnešti, pačiam gauti ausį ir pakibinti mergaitės, už kasų patampyti, viskas buvo. Ir per langą iššokti iš klasės, visai būdavo. Pabėgti pamokų, kaip normalus žmogus, vienu žodžiu, gyvenau. Buvo įdomus periodas. Okay. Kai buvai mažas, nu, vaikas mūsų amžiaus, koks buvo tavo hobis? Suprantat, kas yra jaunimas? Štai. Pas jūs dabar viską yra. Jūs turite kompiuterį, televizorių, jūs galite viską nusipirkti. O pas mus buvo priešingai. Mes faktiškai neturėjom televizoriaus, neturėjom sporto salių, neturėjom baseino, neturėjom, nu nieko neturėjom. Tai mums buvo labai lengva gyventi. Mes išeinam iš namų į laukus ir darom tą, ką norim. Tai sportuojam, žuvaujam ir labai daug vasarą dirbdom kolūkiuose. Kadangi mano mama buvo tokia blatna šiek tiek, tai man visuomet pavykdavo dirbti su arkliu. Tai man buvo labai įdomus arklius dirbti. Jo, kai buvau kaip Danieliaus, reiškia, amžiaus apie 13 metų, tai visą vasarą pradirbau su arkliu, tai iš tikrųjų prisiminimai labai geri iš tos vasaros. O sunku su arkliu dirbti? Su arkliu sunkiausia tam amžiui, apie kurį mes šnekam, tai yra jūsų amžių, tai užlipti ant arklių. Nes reikėdavo nueiti ganyklą, uždėti apynasrį, ir tada reikia nuo jo tik reikiamas vietos. Norint užlipti ant arklių, tai netaip paprasta. Tai turėsi susirast akmenį didelį. Arba kokį kelmą, ar medį. Tai pirmiausia, medį paskui ant arklio. O kaip kitaip. Tai, o šiaip dirbti yra priklauso labai daug nuo arklio, aišku, nuo arklio charakterio.
Tokiam amžiaus vaikams dažniausiai duodavo ramesnius tokius arkliukus, kur jau nesibaido mašinų, nesibaido kitų kokių tai priemonių, ten motociklo arba taip, ko nors nereaguoja judesius taip, nes arklių irgi yra labai įvairių. Yra, kurie kandžiasi, sakykime, arklių labai daug. Labai atsargiai reikia į prie veido, nes kartais arklys kando paprasčiausiai. Tai, bet arklys yra geras gyvūnas, aš labai mėgau. O buvo motociklai tada? Geriai buvo motociklai? Motociklai buvo, su motociklais mes, aš dabar neprisimenu iš kur, bet vat, būtent Danieliaus amžiaus, kai buvo 12-13 metų, vat, tai ta vasarą kaip sarpiais dirbo, mes kur tai buvom susiradę, vadinama to ant laikų Minskiukas buvo toks. Kai motociklas paprastas, toks, mes su jo lakstydavom. Tėvai nežinodavo, iš kur mes jį buvom gavę, aš dabar neprisimenu. Bet lakstydam gerokai taip jau. Kas su guzais, kas su nubrozdinimais. Vienu žodžiu, motociklų būdavo, bet būdavo tokie jau jie tokie. Kai važiuoja per kaimą, tai visas kaimas atsisuko, nes plerpė gerokai. Plerpas tokias geras buvo. Nu, dviejų rūšių iš principo. Iš sport buvo toks motociklas ir Minskiukas. Nu, dar buvo čekoslovakiškos javos. Nu, jos labai garsios. Dabar dar yra tos javos, nežinau. O jūs mašiną turėjot? Ne, mašiną aš įsigijau, kai man jau buvo, tiksliau neįsigijau. Ne, ne, jūsų šeima. Ne, mes gyvenam tik su mama, tai mes mašinas niekada neturėjom, o aš pirmą mašiną įsigijau, tik tai jau būdamas gal 24 kelių metų. Pirmą mašiną, žiūrėjau, maskvyčius dar tada. Nebloga mašina. Jo, kitokių mašinų nebuvo, buvo žiguliai ir maskvyčiai. O jūs žinot, kad Audi neatsirado? Kas? Audi nekada atsirado, jūs žinot? Aš tai irgi nežinau, bet šiaip įdomu. Negaliu pasakyti, aš apie mašiną mažai domiuosi, bet aš galvoju, kad Audi neturėjo atsirasti tuoj po karo, aš taip galvoju. Tai buvo apie 1950 metus, aš taip galvoju, nes tais laikais pagal mane buvo Audinės. BMW galbūt anksčiau šiek tiek, nes BMW pagal mane buvo karo metu, tai apie 1930 metai, kur tai va, 40 metai, o gal dar anksčiau netgi. Bet audinės po to atsirado, tai turėtų būti po karo. O koks buvo tavo mėgstamiausias maistas, kai buvai vaikas? O, kai vaikas mes valgėm viską. Iš tikrųjų, papasakos mėgstamiausias maistas buvo pavogtas obuolys iš svetimo sodo. Tai pats skaniausias būdavo. Tai tas, kur įlipti dar tave gaudo, paskui ten auklėjo, kad ne. Galima taip daryti, mes į svetimus sodus visie buvo toks, ne dėl maisto, bet labai buvo, nu, toks žaidimas. Mes taip jau vasarą mėgdavom pažaisti, į svetimus sodus landė. Tai čia gal ir negerai, aišku, bet tai toks, tuo obolių buvo visur ir daug, bet į svetimus sodus buvo pats skaniausias. Šiaip. O šiaip iš maisto aš visame viską, kas iš bulvės, aš viską mėgstu. Viskas kas iš bulvės. Nu. Ką čia dar sugalvojus tokio? Ta, pasiruošti reikėjo. Nu, jau daug klausimų nebeturim. Taip, aš dar galiu paklausyti. Kur jūs gyvenot per karą ir kaip? Per karą man neteko gyventi, aš jau esu po karo gynis. 56 metais karas baigėsi 45. Tai aš esu pokarinis vaikas ir aš tik tiek jums galiu pasakyti, kad mano amžiui, tada, kada aš gimiau, tai aš pragyvenau tikriausiai pačius įdomiausius, gražiausius laikus, nes aš tos sovietų gražaus, tokio baisaus, bet gražaus periodo mačiau ir revoliucijų mūsų Lietuvos mačiau ir dalyvavau, reiškia, dabar vėl matau, ką tai naujo, reiškia, ir kai aš gyvenau, mes įsigijom televizorių pirmą, tai kaime iš 100 sodybų buvo 3 televizoriai, vienas buvo pas mus, tai įsivaizduokit, kai mes gyvenom televizorius, 3 televizoriai kaime visam. Būdavot populiarus? Televizorius buvo juodai baltas. Tai kad jis būtų spalvotas, tai mes gaudom tokią plevelę, reiškia skaidrę. Viršų eidavo melsva spalva, per vidurį eidavo geltona, apačiai žaliai. Mes manydavom, kad tai yra spalvotas televizorius. Kitaip sakant, galva visuomet būdavo mėlyna, pilvas visuomet buvo geltonas, o kojas visuomet buvo žalias. Taip mes gyvenom tais laikais.
Iš tikrųjų, mes nieko neturėjom, bet už tai mes viską prisigalvodavom. Žaislus patys kurdom, įpjaudavom, darydavom, nu, vienu žodžiu. O parduotuvė nieko nebuvo. Ir ramu buvo. Sportbačius turėdavom vienus per visus metus. Eidavom tik į pamokas, o vasarą arba po pamokų žaisdavom basi futbolą. Už tai visi buvom be nagų. Kamuolys buvo burna pripučiamas, užrišamas tokia virvė ir dar su virvėm apsukama, užrišamas pats kamuolys. O taip ir žaisdavom. Jums sunku dabar tą įsivaizduoti. Bet jie sakau, aš mačiau ir šitą, ir šitą, ir kitą. Jūs matote tik tai tas, kas yra dabar. Jums biškai prasčiau. Dar matysim čia viską. Na, jūs matysit, bet aš tikiuosi, kad jūs matysit vis gerin, bet neblogin. O aš praėjau nuo, kai nieko nebuvo, tuščia, mes rinkdam butelius, eidam saldainių tada pirkti parduotuvės. Tai iš ketuščius butelius surinkam, priduodam 100 gramų kregždučių išeina. Už du butelius. Tai va taip, taip labai buvo didelė šventė, panelės pavaišindavom. Va, taip gyvenam. Taip ir gyvenam, gražu buvo. Kas dar? Ką čia dar galim paklausti? Danielius labai rimtas, man norisi jį prajuokinti kaip tik. Nededuko charakterį žiūri. Ką buvot iškrėtę tevams? Tokio? Aš su mama, kai sakiau, gyvenau, tai... Ai, mama, jo. Jo, nes mano tėvukas anksti užsimušė irgi su motociklu, tai... Tai iškrėtęs aš nu, labai daug visko buvau. Nu, tai kad čia, jeigu viską vardint, tai čia reikia zoomą visai parai užsakyti. Reiškia. Jo, tai, nu bet tokio labiausiai ką atsimenat? Ką labiausiai atsimenat iš jūsų amžiaus, reiškia? Nu nežinau, buvau pabėgęs iš namų buvau ir išvažiavęs į miestą. Mes ieškojau su policija. Visai buvo, tai va toks jau didesnis įvykis. Neskaitant apie tokius kasdieninius ryškia. O šiaip esu bėgęs iš namų, net nepatenkintas buvau revoliucionierius. Purkštavau daugiau negu Danielius. Oho, čia tai lygis. Bet viskam ateina laikas, kada supranti, kad galbūt to nereikia daryti. Ne. O buvo išmetę iš mokyklos? Mane 11 klasėje bandė išmetę, bet kadangi, kai aš jau sakiau, mano mama buvo irgi mokytoja. Mama išvažiavo į sanatoriją, buvo 11 klasė, pavasaris, kaip prisimenu, mes ten biškai pasidaužėm snukelius, pasimušam, kitaip sakant, dėl panelių, ir mane nusprendė, kad reikia išvykti iš mokyklos, perkelti gretimą, tada tokia tvarka buvo, jeigu tu prasižengiai, tave gali perkelti gretimą mokyklą, nu, 10-15 km panašiai. Tai buvo įsakymas jau perkelti, bet mama spėjo grįžti į sanatorijos ir sutvarkyti. Sutvarkė reikalus, kad mane neperkeltų į kitą mokyklą. Kitaip sakant, pasinaudojau korupciją mokykloje. Tai, o taip galėjo perkelti. Bet tai buvo blogas pavyzdys čia yra, žinokit. Negeras. Čia blogas pavyzdys. Jo. Kaip aš sakiau, Danieliu, tau... Ar Dovidui sakiau, ar tau sakiau, dabar paskutinį kartą, aš visuomet savo mokinius mokindavau. Niekada nedarykit taip, kaip darau aš. Tai vat nedarykit taip, kaip aš dariau mokyklai. Nu gerai, baigiu.